Savivaldybėms turinčiams 30 tūkstančių ar daugiau gyventojų bei kurortams susisiekimo ministerija rekomenduoja parengti darnaus judumo mieste planus. Didžiuosiuose Lietuvos miestuose, regionų centruose bei kurortuose darnaus judumo planai būtų tarsi ateities scenarijai, kaip turėtų atrodyti sukurta miesto transporto sistema bei kokiamis priemonėmis tai reikėtų įgyvendinti. Todėl Panevėžio miesto savivaldybės taryba jau patvirtino komitetą tokiam planui parengti. Judumo situacija mieste nėra patenkinama kol kas, kadangi visur už jų transportas turi laisvai judėti, kad būtų tie judėjimo takai keliai paruošti, kad žmonės saugiai galėtų važiuoti ir neįgalieji galėtų ramiai važiuoti ir sportininkai, ir jaunimas ir panašiai. Todėl čia yra klausimas šitas pakeltas ir vyriausybės mastu, ir dabar ruošiami projektai ir planai judumo visų rūšių transporto priemonėm, kaip užtikrinti tą bendrą judumą miestuose. Žmogus, kuris važiuoja dviračiu ir pėstysis, visada neišvengiamai iškyla problema, kada važiuojama dviračiu pėsčiųjų taku, tai pėstysis yra nesaugus, dviratininkas vėlgi yra negerbiamas, todėl kad jis važiuodamas gatve tiesiog susiduria su transportu, o važiuodamas dviračių taku su pėsčiuoju. Taip kad kol nėra geros infrastruktūros dviračių, tol mūsų dviračių transportas tikrai nėra toks, kokį mes norėtumėm matyti Panevėžio mieste. Panevėžio miesto savivaldybės investicijų skyriaus specialistė Nijolė Janėnienė pripažįsta žinanti, jog sunkiausia judumo situacija mieste neįgaliesiems. Sudarius darnaus judumą visame mieste planą, jame turėtų būti apgalvotas ne tik neįgaliųjų judėjimas, bet ir visas kitas miesto eismas. Bus atlikta analizė miesto ir priemiesčių judėjimo sistema ir teikiamos rekomendacijos. Šitas rekomendacijas nagrinės komitetas, kuris ką tik dabar buvo patvirtintas tarybos. Visos priemonės bus viešinamos bendruomeniai, tada planas bus tvirtinamas susisiekimo ministerijoje ir galiausiai vėlgi taryboje. Tas procesas dabar vyksta ir mes tikimės, kad ateityje jis bus daug geresnis, daug saugesnis ir daug patikimesnis visiems žmonėms ir su transportu judėti Panevėžio gatvėmis. Pasiūlymus, kaip būtų galima pagerinti judumo situaciją mieste, komitetui gali pateikti ir panevežiečiai.